Labas rytas, sveiki sugrįžę iš Atbilds. Tęsime darbus mūsų. Kaip visada turim po 2:20. Kaip ten laiko neskaičiuoja, tik tai kaip ten turtingi. Tai ką mes čia galim jums papasakoti, tai matyt matėt, va dabar paleisiu time lapsą. Pasižiūrėt, Aurimai, ką darėjai, papasakok. Knisaus labai stipriai su šitais apatiniais savam blokais. Žodžiu, video matyt matėsi, kaip aš tam anksčiau pirminę atgal visai bandžiau sukišti. Aš juos kaip ir sutepiu, iš dviejų dalių čia susispaudžia. Bet labai nenorėjo sulysti. Ir čia po vieną savam bloką nenorėjo sulysti. Tai teko su fenu pakaitinti ir ištraukti ir sutepti labai stipriai. Nu, tada jau susispaudė. Kitoje pusėje pasimokiau, kad labai stipriai sutepiau ir sulindo be problemų. Tai va, surinkau, viršutinės siltis išdėjau. Užmečiau žiauriai sunkias stupicas, labai sunkias eina. Stupicas yra stebulės, tai šita dalis. Jo. Supo tai šiaip yra stabdžio apkabos, yra labai lengvi. Šiaip nesunkus jie čia. Nu, nežinau, visas tas gabalas žiauriai daug sveria, labai daug sveria. Tai jo, gal matėsi video, nukrito mano lipas, biškį dažus numušė, bet nu, ką padarysi. Vis tiek visą mašiną reikia dažyti. Jo. Šiaip žiauriai smagu, kad visi šitie dalykai yra nauji, dabar atrodo, žinai, toks. Per kamerą tai... Jo, nežinau, ir matėsi, bet nušveičiau ir senus varžtus, jie labai gražiai atrodo. Galvoju, šitie nauji negenos paliksi tą pagotus, nu nepaliksi, tai šveičiau varžtus. Tai šiandienai mūsų planai nėra baisiai dideli. Norėtume nukelti mašiną nuo keltuvo tam, kad užkelti baltą Mazdą, kad pataisyti ten važiuoklės įvairios, kurias bandžiau pakeisti ant žemės, bet pasidaviau. Ne važiuoklės, difo. O diferencialą, jo, diferencialą. Tai planas toks, išsivalyti, pasižiūrėti, ar nereik perdažyti stabdžių pūslę. Ir ten prie Nissano guli vairo kolonėlė. Ją reikia išardyti, taip? Ją reikia išardyti ir gumelių kažkokių išimti, kadangi jinai pas mane nebe hidraulinė lieka. Tai reikia išimti gumelės, dėl to, kad mes nužvirinom tepalo padavimo kanalus. Tai dabar, kadangi gumos yra, tai būna sukasi vairas ir priešinas, nes susidaro vakumas. Ir, žodžiu, ten, kur skystis vaikščiais, nebe turi kur praeiti, nes užvirinom. Tai reikia 100 gumas, kad normaliai vaikščiotų. Reikės sutepti solidolo visą vairo kolonėlę. Nu, kaip būna mechaninė. Žodžiu, perdarysim į mechaninę dėl to, kad jinai nebeturi vairo stiprintuvo. Šitas stiprintuvas šitoj mašinoj elektrinis gyvena salone, nuo Toyota Corolla gal kažkas. Rensis Corolla, nežinau. Corollas, man atrodo. Tai pat tokie ir tikslai šiandienai. Tai kimbam į darbus. Baigsim tokiu pačiu metu, kaip pradėjom. 20 po antros. Tai aš šveičiu vakuumo pompą, brake boosterį. Ką to čia, Aurimai, turi per štangį įsimuštinės? Neblogo štangį. Ir žodžiu, čia yra vairo kolonėlės viduriai, kas nematė. Gal tu pradėk nuo pradžio, nes nieks nebeatsimena. Nuo ko čia ta vairo kolonėlė? Čia MX5 MB, tai antros kartos vairo kolonėlės strypas. Jis yra nuo angliškus tos MX5. Čia yra kryžmė, žodžiu. Pavara, šitas sukas ir šitą varinėje. Tai vat, kodėl aš čia viską pažiūrėjau, todėl kad jinai, kai yra vairo stiprintuvinė, tai dabar galvoju, iki kurios pusės, ar šitoj pusė, ar šitoj, gal šitoj, ne, šitoj pusėj matyt gyvena hidraulinis skystis,
ir žodžiu pumpuoja, gal net abiejose priklausomai nuo to, į kurią pusę vairą suki, padeda stumti tą vairo strypą. Žodžiu, kokia dabar situacija, kai pas mane nėra vairo stiprintuvo ir pas mane viskas užglušinta, tai ir šitoj pusėj galim nueiti, parodysiu. Žodžiu, čia yra pati vairo kolonėlė korpusas, ir čia jinai turėjo skylių, skylė buvo čia apačioj, ir skylės buvo čia kažkur. Ir žodžiu, tas štokas, kai vaikšto, tai skystis pumpuoja, pumpuoja arba į vieną pusę, arba į kitą, ir tai padeda, žodžiu, vaikščiot šitam strypui, tada jūs turite tą vairo stiprintuvą. Bet problema pas mane yra tokia, kad aš nebeturiu vairo stiprintuvo, ir čia yra užglušintos šitos skylės. Žaklintas. Jo, ir žodžiu, pas mane pasidaro slėgis, spaudimas, nėra kur dėtis tam slėgiui, dėl to, kad čia viduje gyveno tas vairo stiprintuvo skystis, ir per šitą žiedą, žodžiu, gaunasi, kad mano tas sudaro man pasipriešinimą, užuot padėjo man padaro pasipriešinimą. Tai ką aš turiu padaryti, tai panaikint šitą žiedą, nu, guminį žiedelį išimu ir viskas iš esmės. Man atrodo, net ne visą reikia išimti, tik reboksą. Aš guminę dalį išimsiu ir man to užtenka. Nes jis dar ir centruoja, man atrodo, kažkiek. I, šiaip centruojas čia va. A. Čia va, gan standžiai. Tai čia galas užsisuka. Tai žodžiu, šitą žiedelį guminį nusimsiu ir viskas bus vairo kolonėlė nugalinta. Nes naudosime elektrinį vairo stiprintuvą, tai nieko šito nebereikia. Na ir aišku, dabar mes čia apsišveitė, tai reikia čia perdažyti, kad būtų gražu. Ne, viską gražiai sutvarkyti ir tiek. Ir šiandien jau vairuosi. Galima bus pasukti. Ai, bendrai ir salonė reikia surinkti, nu tai dar toliai, kur keliauti. Diena, seniai nebuvo video. Senokai. O jo nebuvo, nes... Ai, nežinau. Dirbam saulimą, bet parodyti nėra ką. Šiandien žmonės lenktyniauja, a mes smagiai šildomės. Mes nevykėlė. Tai ką tu čia turi papasakok, kokie iššūkiai vėl užklupo mus? Pirkau pečių 8-4 metų panašu pagal šitą. Žiūrėjau, čia yra įspaustas. 7-6, taip. Tai jo, čia yra pečius nuo 8-4 merso. Nežinau, SL ar SLC, nesvarbu. Tai jie kaip ir atrodo panašiai, bet šitas turi va šitą va bonusą. Čia yra oro kondicionieriaus radiatoriaus, kuris gyvena čia. Pajungimai. Šitas tokio navaroto neturėjo. Aš labai noriu turėti šitą navarotą, nes aš jau net tuose metuose, kad važinės be kondiškės. Tai... galvojau, kad čia bus truputį paprasčiau, bet jeigu pažiūrėsim, čia yra pilnai mechaninis valdymas visų sklendžių. Čia, kaip matot, nieko nėra. Nu, vienas dalykas, kad aš gal ne viską gavau nuo čia. Kitas dalykas, vien pagal šitų sklendžių valdymą, akivaizdu, kad čia va rankinėlė va traukė tą trosą. Matot, dabar daug... nepajungtas. Nepajungtas. Bet jeigu pajungčiau... Jis čia turėtų pasijungti. Kažkaip taip. Špau! Va taip. Nu ir va, tada matytume... Nu, aišku, žurnelę reikia dėti vietą. Nu, bet... Nu, iš esmės va. Tai va, o čia valdoma vakumu. Turiu šitą problemėlę, galvoju, šitus tiesiog persuksiu, perdėsiu čia ir važiuojam. Bet nėra prie ko sukti. Yra toks niuansas, nes čia va sukasi čia ir čia. Čia nėra tokių vietų. Tai nuostabu. Bet ne viskas yra prarasta. Čia yra šitos dvi nuostabios skylutės. Tos dvi nuostabios skylutės puikiai atitinka, kas yra čia. Tai teoriškai kaip ir gal egzistavo toks variantas, kaip tau reikia. Jo. Arba tiesiog korpusai vienodėjo aplipdymas skiriasi. Visko gali būti, tai žodžiu. Ką man reikia padaryti, tai paskerst. Abu šituos gražuolius paskerst ir iš... Žodžiu, kad, nu žodžiu,
Čia bus įdomu. Čia bus įdomu. Aš kaip suprantu, kad čia argai matyti panašiai dabar yra. Įsitaisėm viduje. Viduje net visai vies. Labai gerai. Tai kaip Aurimai sekasi laužyti. Kažkas už, tai kažkas ne. Kiek čia tom detalėm? 45 metai kokie? Nu tai jeigu aš tuom čia kuriu 8-7 šitą. Ai, nu tai dar trūks. Visai kaip tu. Toks pat jaunus, jaunas ir gražus. Taip. Nu ir ką aš čia padariau. Tas atsiskyrė, tas atsiskyrė. Teoriškai. Turėtų būti laisvus. Opa. Čia Aurimas dabar išima aušinimo radiatorių. Įdomus faktas, kad čia jisai jau aliumininis, o ten buvo dar varinis. Ir Aurimo goal yra išimta. Ja. Ir kokie pasisekimai dabar? Kur priimas? Taip, palauk, aš čia domiuosi. Matyti iš šios pusės kažkaip. Aurimas atskyrė. Nu, ką turim? Daug tetrių. Bet kai taip, tiem laikam visai gudriai čia viskas padaryta, ne? Aha, išskiriu šitą dalį. O kas čia yra? Daviklis termometras, ne? Kaip man jį ištraukti? Matyti, kažkaip atsijungi. Arba lieka ten tiesiog. Matyt, prilituotas iš čia bus. O šito. O, mas. Tai va. Aurimas užtruko 40 minučių grubiai, kol išardė abu, taip? Dabar padauginkim iš 5 ir surinksim. Tai va, turime korį. Tai realiai visą kitą pečių gavos, kad pirkai dėl šitos detalės. Taip. Pasirodo, kad taip, va, temperatūra šitą daiktą šlupsiu. Čia tiesiog vams dalis. Nu, tiesiog įkištas. Na, ja. One eternity later. Sveiki sugrįžę iš AdBuild, seniai matyti. Labą dieną. Tai mes su Aurimu iš tiesų nieko neveikiam. Jeigu atveju. Galim nuėti iki Mazdas. Pamatysiu, kaip aš ypač nieko neveikiu. Tai... Kas buvo, tai Aurimai, kiek mašinų techninę apžiūrą turėjo praeiti? Šiemet, nepatikėsit, penkiem automobiliam praėjau techninę apžiūrą. Ir vienam tik tai iš antro karto. Tai va, tai ką reikia nuveikti, kad Mazda praeitų techninę apžiūrą, tai matot, jinai stipriai pasikeitė. Viską sudėjau originalų, galėčiau istorinis numeris iš tikrųjų išsint, bet man šitų gaila. Tai vien dėl to jinai tampa neistorinė, nes nenori atsisveikinti su šitais numeriais. Tai va, Mazda turi standartinį išmetimą su katalizatorium, su viskuo, standartinius ratus, standartinė važiuoklė, standartinį vairą. Žodžiu, viską, ką turėjau originalaus, uždėjau atgal į Mazda. Ir va, prašau, jinai vėl visiškai originalus automobilis, nieko neišsiskiria. Gražu, stokas. Taip, tada balta Mazda. Balta Mazda nieko nepasikeitė techui, nes jinai sportinė. Thank God, kad nereikėjo kaip šitai čia būti kažkokių bairių daryti. Reikėjo tik pakeisti galinių žibintus, nes ten tie lediniai, tai nenorėjau su jais rizikuoti dėl to, kad mirksiukas intensyvus, nors ten ir varžus sudėtas, bet jis kažkodėl vis tiek intensyviai mirksi. Irgi praėjo techninę apžiūrą, viskas buvo labai stressful iš tikrųjų, nes
pradžia buvo bloga, privažiavau prie bokso, jisai sako, papurkšk ant langų skystį ir aš toks, čia sportinė mašina, jisai sako, tai turi būti, žinai, sakau, nu čia sportinė mašina, jis vartė mano sportpusį ir ten neparašyta, kad nėra tokio dalyko, tai, nu bet, žodžiu, jis pažiūrėjo lankščiai į visą šitą situaciją, nes ir signalo irgi nėra, kuris gal turi būti, nežinau, sportpusį neparašyta, pas mane jo nėra, nes nelabai išreikalingas. Tai... Dažniausiai lenktynėse nereikia pipsenį. Ne pipsenį, lempą mirksi, kad pasitrauktų. Tai va, tai, o šiaip iš tiesų mes ką, tai manęs iš viso nematot kažką darančio, nes va, dariau šitą mašiną, labai neįsiplėsiu, bet galiu parodyti trumpą vaizdelį, tai buvo neparuošta lenktynėm ir dabar paruošta. Tai šito užsiminėjau dalykų. O dar kitas dalykas, ruošiam Audigį, važiuosim į Ultra Race'ą. Ultra Race'ą. Nu, šiaip, mintis ten ta pati. Tai varysim pasižiūrėti lietai stovinčių gražių mašinų. Lenktynės, ne, atvirkščiai. Pažiūrėsim mašinas nevažiuojančių. Ja, su Wi-Fi laidynais ir panašiai. Tai, nu, ten visokie neįdomus darbai. Tai mes nefilmuojam tokių dalykų. Ir matyt, visiems yra klausimas, bent jau kartais girdžiu žmonių, kur Alfa? Alfa stovi prie mano daugiabutį, prie daugiabučio mano žodžio ir renka paukščių kakus. Jeigu kas norėtų įsigyti Alfa, jinai parduodama, galit parašyti žinutę. O šiaip, kalbant apie Alfa, ar būtų noras pamatyti kažkokią apžvalgą? Tai jeigu norit, pakomentuokit, pasižiūrėsim, gal ir padarysim. Mums tai tokia, žinot, standartinė mašina čia. Čia daug įdomiau apžvalga. Čia įdomiau, jo. Tai, kaip matote, dugnas faktiškai kaip naujo automobilio, va, varžtukai, viskas. Čia gal kažkokį timelapsą įmesi, kaip čia kažkas rinkinėjom. Net nebeatsimenu, ką filmavom čia prieš mėnesį laiko. Jau čia nefilmavau, ar filmavau. Nežinau. Nu, žodžiu, jo, viskas atnaujinta, viskas nusmeliuota, nudažyta, surinkta, viskas brand spanking new arba restauruota. Tai šiai dienai esam pastrigę ties stadiją, čia kaip matot, nėra radiatorių ir pagrindinis radiatorius, kurio mums trūksta, kad galima būtų užkurti mašiną, tai yra tepalo aušinimo radiatorius, net ne aušinimo skysčio, nes štai ten yra dvi skylės ir jos turėtų būti arba užkimštos, arba... Ne, užkimštos jis negali būti, nes bus kaip Aivaro džiazui. Ai, nu. Jos lūpas turi būti minimum. Nu tai va, tai žodžiu... Reikia šitą sutvarkyti ir taip pat dabar dar čia yra įdomių tokių niuansų, kur tas aušinimo kanalas yra dabar. Žodžiu, čia yra, nežinau, kiek... Kiam 2 ar kiam 4... Žodžiu, daug, o čia jau daug mažiau. 3,8. Tai mes bandysim kažkaip pasidaryti, kad būtų vienodo diametro, kad būtų patogiau ir paprasčiau remontuoti. Ir taip pat darysim, vat, ką matysite šiuose video šią savaitę. Tai darysim ratpaką. Jo, sumuštinį radiatorių krausim. Padarėm, žodžiu, nupirkau nuo Datsun 240. Kaip aš pirkau radiatorių? Aš investavau gan daug laiko, ieškodamas panašaus dydžio radiatoriaus kaip mano Mersi. Aš būt, kad būtų kuo didesnis. Tai didelis it is, nes jis pasižiūrėkit. Ta prasme, va čia tai suprantu radiatorius. Puikus, kiniškas radiatorius. Papasakok apie kokybę. Kokybę, nu tai, kaip ir minėjau, puikus, kiniškas radiatorius. Mes matot, čia šitos fiestelės, va tokias visai fainas privirintas ir tada perverti į kitą pusę. O, muzika. Tai nepavyko kažkas jiem bedarant, bet overall tas radiatorius gal nekiauras. Pažiūrėsim. Tai reikia dabar šiuos antgalius pervirinti į didesnį diametrą, taip, kad mums susidėtų tos teisingos žarnos. Taip, tada reikia dar vieno nipelio, kuris irgi reikalingas. Nes... Tai galima gal į čia prijungti? Tai gal ir galima, bet nu, vis tiek tada reikia nu, kažko. Nu, galiu AN pažiūrėti, ką aš turiu, nes galimai tiks AN fittingum. Nu, čia kažkas panašaus į tai. Jo, aišku... Nu, kokybė irgi negeriausia gali leisti, tai nežinau, aš gal norėčiau užbyrinti nipelį.
Ir tada reikia dabar jau kaip kažką jau ir esam išrinkę, kondicionieriaus radiatorių, viską. Tai... Dar ponio vadovėsi. Jo, Aurimas prisipirko skardų. Kalbant apie skardas, gal įdomiausią skardą parodom. Jo. Nu, čia nieko dabar nelenksim, Aurimai. Papasakau. Čia palenksim. Žodžiu, iš šito kampo žiūrint, matosi... Matai? Jo, matosi, puikiai. Čia yra magiškas toks ir šitas dar labiau magiškas, žodžiu. Ką galima dupirkti už 405 eurų? Nuostabų taivaniškas sparną, kuris atvažiavo sulenktas. Bet čia, nu, kas tas įlinkimas? Truputį, nu, ištiesins. Truputį padaužysim, truputį pašpakliuosim ir bus ledas. Bet, nu, čia jau ne kelionės dalykas. Man atrodo, per kelionę taip neįtrūko sparnas. Tai čia jau kokybė gaminimo. Va, kokio storio metalas. O... Tu tiesa pirkai per PayPal'ą, tai... Ja, tai matyt, teks pasinaudoti. Buyer's protection. Tai jo, tada... Bet gal pasakyk, kodėl pirkai taivanišką gal? Ne, tai originalus sparnas kainuoja kažkur 1500. O dėvėtas? Dėvėtas atrodo taip pat, kaip mano atrodė. Nusprendžiau, kad nu, gal aš nelabai noriu dar vieną supūgusio sparną už 400 eurų. Tai ir nepirkau originalaus dėvėto, nes nesupūgusių nėra. Nu ir va, turim šitą nastabų sparną, jisai, nu, bent jau gražiai atrodo iš šitos pusės. Žinok, iš, kaip Jimmy Oksas sakė, iš 10 pėdų. Jo, bet šiaip čia ten apačioje jau yra rūdžių, tai va, jis taip sandėliuotas. Ir čia, kaip matot, nu, jeigu, palauk, kaip čia tu nelabai patemsi, nes ten įsirėmė. Kur čia, kur ta skylė, buvau pritempęs tobulai. Kur mes čia kliūnam. Čia va dar yra. Čia. O. O. Beveik. Nu, žodžiu, negaliu iki galo atitraukti, bet jau matosi, kad, nu, kur turi gyventi šitas skylė. Tai... Ai, va taip, jisai turi būti šita čia, o šita reikia stumti. Nu, žodžiu, jis taip nelabai nori keliauti. Bet čia neblogiausia dalis. Dabar matom, čia jis jau išsirėmės, kaip ir, nu, beveik vietoj. Ledas. Kaip sako, degtuko tarpas, tai čia yra... Ledas, atsipoliruos. Turbūt nelabai, tai jo, ne visai jis tobulas, pavadinkim taip. Reikės truputį papjaustyti ir greičiausiai pavirinti naują sparną. Nebent jie, nežinau, norėsiu atgal ir atsiųsti man kitą, ko matyt nebus. Tai jo, čia matyt reikės... Šnai tokį padaryt kažkaip ir pastumti į galą ir, nu, žodžiu. Bolton. Bolton. Tai va, kalbant apie variklį, matyti jau atkreipė dėmesį, jisai vietoj. Vėl viduj, vėl. Eilinį kartą. Stabdžių puslė viduj iš AMG, va, mato, čia yra AMG. Jo, šitą gražuolį primontavau, čia va, žarnos jau yra plus minus pavedžiotos, čia yra... varikliukas, kuris varinėja aušinimo skystį, šitas gal į saloną, šitas varinėja į superchargerį. Tai va, du varikliukai yra. Ir yra čia, matosi, šitas nuostabus labai gražus ir labai brangus dalykas, čia yra kuros vėgio reguliatorius. Ir matosi, yra vandzelėje, AN viskas, tai žodžiu, super brangia kūrų sistemą surinkau. Tai žinai, ką reiškia AN? Army Navy. Nu, kas yra keiščiausia. Jo, tai Army Navy šitie visi fittingai, kurie yra super sandarus, tai va, viską padariau, viską prasivedžiau, atrodo viskas labai faina, tik labai užkinsiu, kad Lietuvoje tų fittingų gauti neįna. Ir viskas už tai trunk, todėl video mūsų, matyt, paskutinis buvo prieš pusantro mėnesio. Kai užsakė juos. Jo, tu prasme, nes užsakai kažką, pradedi rinkti ir matai, kad ai, reiktų truputį kitokio kampo antgalio. Ir viskas. Ir vėl lauki forever, kol gauni tą kitokį antgalį. Už tai viskas labai užsitėsė, bet nu, galų galę šiandien planuoju pasibaigti su tą kūrų sistemą, dėl to, kad ten liko tik tai grįžtamąją liniją kūro pasijungti, tai ten vieną AN antgalį reikia padaryti. Ir porą sujungimų ir viskas bus. Tai kūro sistema bus kaip ir baigta. Liks sunkiausia dalis
šitoj vietoj. Visi ventiliatoriai, visi radiatoriai, viskas. Ir tada dar liks, nu, mažytė jau problemitė, bet kad tu jau mato, čia vietos buvo labai daug, jos mažėja. Tai pala, tai čia dar nesimato, taigi... Išmetimo kolikai... Rodė. Nerodė, gal rodė, nežinau, ne, matyt, padaryti, ne. Žodžiu, tai... Tai gal grįžtum į pačią pradžią. Tu, tavo standartiniai kolektoriai netiko, nes... Netiko, nes jie baigėsi ties čia ir labai agresyvių kampų ėjo ir aš nusprendžiau, kad gal ne. Ir nusipirkau nuo to CLK 430 Mersų. Ir jie yra tinkantis, nes irgi tam V8 variklis, tik ne 5-4 litražų kaip šitas yra, o 4-3. Aš kaip suprantu, čia bus hood exit, taip? Taip, dėsim taip ir per kapotą. Ir bus tokie ragai. Va, vienas ir antras. Va, aš jos į viršų, tai va. Ir važiuojam. Bet jei rimtai, tai ne. Šitas gyvena čia ir randasi taip. O šitas gyvena kitoj pusėje ir randasi taip. Iš tikrųjų šitas yra nuo šitos pusės, o anas yra nuo anos pusės. Tai čia kaip alesas, galima... Galima apversti ir dėti kitą pusę. Kodėl aš tą padariau? Dėl to, kad šitas, matot, lenkimas, jis yra žemyn. Nu, šituo atveju, jeigu taip laikai, jis žemyn. O originaliai variklis ten matyt per kažką lipo ir jam reikėjo aukštyn truputį to. Tai man jis labai... Labai neparankus buvo tas kampas, tai už tai aš juos pakeičiau pusėm visą laimę, kad taip galima padaryti. Ir viskas, tai va, tai dabar reikės užsidėti tos išmetimo kolektorius, desivirint čia galus. Ir tada jau reikės burti tą kažkokį išmetimo sistemą. Tarp kitko, mes tikrai nelaukiam komentarų apie tai, kaip tvarkinga pas mūsų garaže. Dabar negalima komentuoti apie tvarką garaže, čia vyksta dalykai, čia Mazda tą parskirsta, varatai vis pruvoliojasi. Žodžiu, tai... Svarbu kojas neišsisukti. Tiesiog kaip gandrai visada, žinai, tai... Vinkstuojam viską, apžergiam ir toliau einam. Svarbu neužkliūti. Tai gal apie tikslus, kadangi iš tiesų šiuo metu abu atostogaujam, jeigu galima tai pavadinti atostogom. Aurimas sakė, kad nusimato 30. Jo, pasišildysim šią savaitę. Tai, nu, norim užkurt ir išvažiuot gal iš čia šią savaitę. Kadangi ketvirtadienį išvažiuojam į Lenkiją, tai iki ketvirtadienio. Šiandien turim ką? Antradienį. Ai, šiandien antradienį? Ai, tai gal mūsų expectationai biškiai per aukšti. Gal... Nu, nu, jeigu pasiseks padaryti radiatorius, tai realu. Jeigu ne, tai nelabai realu. Jo, čia aš kažkaip galvojau, kad mes... Na, bet mes dar turim kitą pirmadienį. Po ultraiso galim pirmadienį pasibaigti, jeigu jau kažko pridurti. Galim iš vis panaluoti, sumontuoti video ir pasakyti, kad padarėm per tas 3 dienas. Bet tai, matyt, nenutiks. Aš jo kažkaip neatskaičiavau, kad mes minus 1 dieną jau turim.